Labas vakaras, ponios ir ponai, jūsų eteryje NBA 2K turnyras atsarginiai viso žvaigždės, mūsų laukia labai daug gero laiko, 4 ketvirtfinalio mačai, 2 pusfinalio mačai, 1 finalo mačas, jeigu dar labai norėsime, galėsime sužaisti ir dėl trečios vietos, bet iš esmės čia visi tie, kurie susirinko kautis šiame turnyre, juos tenkina tik tai viena vieta ir žinoma, tai yra pirmoji čempiono titulas ir net nebejoju, kad visai netrukus mes patirsime daug gerų emocijų, nes turnyrą atidaro 2 geimeriai, kurie dar nėra iškovoję nei vienos pergalės. Mes skaičiuojame tas pergalės, kurios išvysta dienos šviesą ir vienas ir kitas sakytų, kad yra ten prieš kažką tai laimėję, bet mes tokių laimėjimų neįskaitome. Va dabar, kai yra transliacija, tai tą pergalę mes neabejotinai skaitysime ir pasveikinsime patekus į turnyro pusfinalį. Taigi, Jovaras Kanas, atsarginių laidos vedėjas prieš Karolį Tiškevičių, renginių vedėją. Su skydliaukio problemų turiu dėl to nepatinstu. Jo, bet tu seniai skydliaukio tai neapleisk. Rankos dreba, kai ištiesi į priekį. Man tai taip darė testą, pradžiai. Jo, ar dreba rankos? Tai čia alkoholis gali būti dar. Bet gali ir skydliaukio realiai. Nu, kaip ir 50-50. Jis buvo labai susivaržęs, labai ruošėsi. Tai dabar įjungė tokį režimą ir atsipūtęs bandys be jokio streso įveikti Jovaras Kaną. Jovaras pasirinko Milwaukee Bucks komandą. Jovaras turėjo pirmas galimybę rinktis komandą. Šiek tiek pasikeitė ir sistema. Apie ją mes papasakosime šiek tiek vėliau, nes neabejotinai turėsime laiko. Karolis Tiškevičius pasirinko Houston Rockets. Mes pradedam. Visi ir jisai, ne? Tikrai kažkaip net taip kuklu pasidarė. Atėjo ir Justinas Jankevičius, taip, Justinas Jankevičius turėtų pasirodyti antrame ketvirtfinalio mače. Kažkaip jau tas Jankevičius tikrai išmusė iš vėžių. Kur jo nėra? Pašnekėsime vėliau, dabar Tysonas Chandleris prieš Bruką Lopesą, ginčio kamuolys išmestas. Labai noriu tave įveikti. Savo ataką pradeda Houston Rocket. Nu, Mr. Westbrook. Taigi jisai klišas, kaip bato aulas. Russellas Westbrookas pelno 2 taškus užmynė šis krepšininkas ant tritaškio linijos. Gerai, pradedu vėl nesąmonės. Jau aš psichologiškai palūžau nuo pirmos atakos. Tas mikrobolas, pažiūrėsime, kaip veikia. No! O ne, ne, Brookui čia neduokiu žaidinėti. Kodėl aš iš karto žaidžiu taip, kaip nežaidžiu? Jo, aš irgi. A ne? Kažkoks, nu taip nedarai niekada gyvenime. Bėgti su antietokimu. Kažkoks langvinis čia gaunas. Pakankamai agresyviai žaidžia iš karto Houston Rockets. Kampe. Susipūtęs yra Karolis, čia netaiklus metimas. Langvinis mane atrūrės? Čia taip gali kalbėti organizatoriai? Aišku, yra labai įdomi, puikus buvo tas apsižodžiavimas. Eik tu šį. Kur ir vienas, ir kitas turėjo ką pasakyti apie Oh yeah! Jamesas Gardinas. Seni jaudulį, turiu nuimti startinį jaudulį, dabar toksai, žinai, tokia valentinė po pilvą bėgioja, žinai. Tas kaip Janis ant Antetokumpo, na, bet kokiu atveju, tai jau buvo aptarta atsarginių laidoje, dabar Janis atmeta kamuolį. Tai tu prie tritaškio atsistokime, tenai, nu. Ir pataiko 4-3. Na, gera pradžia, prabėgo jau minutė, lekia laikas tikrai žaibiškai. Man reikia biskį apsiramint kažkaip. Įsimėgauti žaidimo ir čia labai gražiai žaidžia kol kas. Tam belė ką švilčia, tu lopis didžiausias lygas. Edonitskaus derinys, vadinasi koridorius. Koridorius tas? Jo. Toks krepšininkus ir čia taisyklių pažeidimas prie baudų metimo linijos. Jamesas Gardinas neabejotinai galima tikėtis 2 taškų ir Houstono tuomet jau būtų tikrai neprasta pradžia. Čia žinai, kaip namų arenose nerodo. Gana mane slėgt. Ant kubo įtartinų per epizodą irgi nerodo namų arenose. Prameta antrąjį baudos metimą Jamesas Gardinas į greitą puolimą, nuskuba Milwaukee Bucks komanda. Erikas Bledsoe randa Janį ant Antetokounmpo, Antetokounmpo praranda kamuolį, Covingtonas perduoda į Jamesui Gardinui. Gardinas jau po varžovų krepšių atmeta kamuolį prie tritaškio ir čia 2 aukšto ūgių, toks retas vaizdas šiuolaikinėje NBA. Brukas Lopesas prieš Tysoną Chandlerį, laisvas stovėjo prie tritaškio linijos, bet atakuoti nesiryžo Vai drąsiai daro Jamesas Gardinas 8-3, na ir po tokio smūgio Jovaras gali palūžti dar pirmame ketvirtyje. Pakankamai nervingai reaguoja Jovaras, kaip matėme iš ankstesnių turnyrų, į visus tuos reikalus, kurie vyksta NBA 2K turnyruose. Jovarai, skanai tu, Jovarai.
Brukas Lopesas iš toli. Seniai. 3 taškai. Palo, čia galim lygį patikrinti. Brukas Lopesas. Tik Brukas. Iš toli, na čia. Brukas 2 metrų 14. Va, biškis smalsumo dėliai, nes... Nu, pasitikrink. Ta lygį. Smalsumo vardan, nu, okei. Okay. All Star, tai dar yra viena naujiena. Mes pakilome vienu lygiu ir dabar jau nežaidžiam ant Professional, žaidžiam ant All Star. Kauno Žalgiris! Kažką ten daro ir išprovokuoja Bruko Lopeso antrą pražangą. Ko gero, mes visai netrukus išvysime keitimą. Labai svarbus Brukas Lopesas yra Milwaukee Bucks komandai ir juo labiau, kai pataiko tokius tritaškius. Taip, keitimas, Lopesas sėda ant atsarginių suolo, Kailas Korveris, bet na, ne jis turėtų jį keisti. Taip, Iljasova pasirodo aikštėje vietoje Bruko Lopeso, Iljasova. Andrius Ležas tritaškai. Oh. Gyvulys. Jasova, 2 taškai, 9-8, puiki kova pirmame ketvirtyje, fantastinį žaidimą demonstruoja. Nesmagu, nemalonu, patylėkit biškį, prašyčiau. Austinas Riversas. Rungtynių komisaras biškį bajas toksai. Bet čia, jisai iki kol kameros įsijungia, tai už mane serga, jo? Aizėja Hartenšteinas ir vėl prieš Iljasovą ir vėl. Nu tai kiek jis ten beit? Aizėja Hartenšteinas išprovokuoja dar vieną taisyklę. Nu Iljasova toks trumpis yra, nebūtų gal buvo tos to. Belieka tik tai pataikyti abi baudas. Pirmasis metimas pasiekė tikslą 10-8. Pauliau, šitie gaidžiai mūsų nesupras. Tokiu X faktoriumi, galima sakyti, pirmajame ketvirtyje. Visai sėkmingai jisai pakeitė Tysoną Chandlerį ir dabar yra aukščiausias vaikinas Houston Rockets komandoje. Austinas Riversas pažeidžia taisyklės. Taiklus Hilo metimas ir, na, galima sakyti, kad taškas į tašką vyksta pirmasis ketvirtis. Susitas skydliaukis tikrai mane išgelti. Aš tu labai linkęs prisigalvoti. Seni, skydliaukės tyrimą reikia darytis šiaip, konkrečiai, ne? Tiesiog. Yra Edita, Kaune, aš tave suvesiu. Yra Edita. Yra žmogus. Yra žmogus. I know a guy who knows a guy. Oh, yeah! Tikrai nėra. Labai gerai. Nėra laiko, ne mes. Bet aišku, laiko jau buvo per mažai. Taigi, puikus pirmasis ketvirtis. Jovaras ir Karolis tokiam laisvam stiliuje, bet labai gražiai kibo vienas kitam į atlapus. Ir pirmąjį ketvirtį 11-10 laimėjo Karolis Tiškevičius ir jo vadovaujama Houston Rockets komanda. Erikas Gordonas kalba apie Houston Rockets žaidimo filosofiją, kai jai vadovauja Karolis Tiškevičius. Na, ta filosofija aiški, nenuspėjama, neprognozuojama, kaip ir pats Karolis. Na ir aišku, treneris ir žaidėjai labai tinka vienas kitam. Pasižiūrėsime, kuo visa tai baigsis šiose rungtynėse šiame ketvirtfinalyje. Taisyklės pažeidžia Benas McLemore'as, jeigu neklystu, ir vėl pakankamai agresyviai žaidžia gynyboje, toli nuo tritaškio, galima sakyti taip, Houston Rockets komanda. Kailai, tu tik ant tritaškių stovėk, aš nesuprantu tavęs, kam iš vis ateini čia man kažką. Aš tave to išvesiu ant tritaškių. Konaktanas ir jo, 2 taškai, toks sudėtingas metimas ir puikus abiejų komandų pataikymas. 75% taiklumų krepšį atakuoja Houston Rockets, 67% taiklumų Milwaukee Bucks. Austinas Riversas iš vidutinės distancijos, netaiklus metimas. Kailas Korveris atkovoja kamuolį ir apskritai pradžioje Korveris žaidžia kaip koks vidurio puolėjas. Kurios dantis? Bet 2, ne? O, 3 taškai? 11. Jovaras Kanas įsižaidžia su Milwaukee Bucks komanda, vis randa kitokius instrumentus, kurie sėkmingai užbaigia atakas ir čia labai gražiai žaidžia Austinas Riversas, irgi svarbus metimas neleidžiantis atitrūkti Milwaukee Bucks komandai ir vėl jau prabėgo minutė antrajame ketvirtyje. DiVincenzo, Džordžas Hilas. El pretingo. Prieš jį Riversas ir vėl pakankamai kibiai, bet Riversas... Nebamsikt. Va, viskas... Tai kas čia pana sąmonė? This is Isaiah Hartenstein in Scheisen, Schnellen, Schnaubruten. Nesnas tokiais pasais, kodėl nejauti iš mūsų? Vyksta daug reikalų. Tabas Cefalošo. Google Chrome'o Tabas Cefalošo.
Tabose Falošą? Tabu. Pataiko dvitaškį ir lygina rezultatą. Po 15 puikiai kova. Tikrai labai gera įtampa, gera drama. Na ir minutės per traukėlės metu mes ko gero... Norėjau sakyti, turime laiko papasakoti apie turnyrą, bet ne, neturime. Vėl grįžta abu du žaidėjai į mačą ir stebime įvykius aikštėje. 2-2 Bledso su... Nežiūrėjau! Antetokounmpo kala kamuolį įspūdingai. O tai kam čia kartuoti? Negi čia taip jau įspūdinga, kad čia taip jau kartuotos dalykus? Mane veda iš proto, kad jie gali... Čia yra žaidimas, jie turi visus įmanomus anglus parodyti ir parodo vis tiek... Kamerą pasirinkė kokią nors. Nu, kal, 3 reikia dabar. Serikas Gordonas. Erikas Gordon. Wow, na gal dar įspūdinga. Išjungi, va čia įspūdinga. Va čia įspūdinga, jo, čia atletiškumas. Viena ranka besileisdamas į paleidžia į krepšį ir pelno 2 taškus. Irgi labai svarbius rezultatas lygus po 17. Koks mačas. Gerai. Atgal. No! And one. 2 taškai ir Covingtono pražanga skėščioje rankomis. Covingtonas sako, čia kas buvo, už ką jūs čia man jie davėte. Bet jau vėlu aiškintis, atkovoja kamuolį pats Covingtonas po netaiklaus Janio Antetokounmpo baudos metimo. Vesbrukas, sudėtingas jo metimas, netaiklus, ten Bledsoe su Vesbruku kovoja. Nu nesąmonės, bet man jų reikia dabar, senė. Tau jų reikia labiau negu man. Labai lygi kova. 19-19, 40 sekundžių lieka iki antrojo ketvirčio pabaigų. Gerai, Brukai, lik prie tritaškio. Nu. Atgal. Kas čia? Kodėl tai būna? Nebūna taip. Iš labai toli, netaiklus metimas. Janis Antetokounmpo. Veslis. Bet du vėl jis ant to songail taškius mėto. Na, žinok, sportiniais terminais kalbant, mes čia gerai smaukomės, žinok. Ir savo atakai Milvokis. Eik tu. Kodėl? Geras metimas. Kamuolys neįkrenta į krepšį ir dabar Milwaukee Bucks komanda turi galimybę padidinti savo trapę persvarą. Brukas Lopesas pasirodo aikštėje su Tysonu Chandleriu. Tokia mikrodvikova šitų dviejų aukšto ūgių. Janis Antetokounmpo prieš Russell Westbrooką. Na čia skirtingas. Mr. Mismatch. Koks stogas! Tai buvo koks stogas! Įspūdingas epizodas. Atneškit ką! Susiemas už galvos Janis Antetokounmpo sako, kas čia buvo, kaip čia buvo, ar galime pamatyti pakartojimą. Koks stogas, ar, na, taip gali subirėti ir karjera. Aišku, Janis tvirtas ir dabar pirmas, aišku, klausimas iš karto Krisui Middletonui apie tą stogą. Ar nepalūšit po tokio įspūdingo bloko? Middletonas sako, kad ne, tikrai nepalūšime. Tai yra žaidimas, tai yra sportas, visko čia nutinka, visokio šūdo pasitaiko. Bet mes stiprus, mes žinom, kad galim iškovoti pergalę ir patekti į atsarginiai viso žvaigždės turnyro pusfinalį. Pirmos rungtynių pusės apžvalga labai gražiai pradėjo susitikimą Houston Rockets komanda. Jamesas Gardinas, ai, labai gaila, nematėme pakartojimo, pataikė tolimą tritaškį. Ir Jamesas Gardinas su 6 taškais yra rezultatyviausias Rockets žaidėjas. Janis Antetokounmpo su 5 taškais, 4 atkovotais kamuoliais ir 5 rezultatyviais perdavimais. Nebijotinai yra naudingiausias Milwaukee Bucks komandoje. Na kągi, po 7 atkovotus kamuolius labai gražiai dalinasi kamuolių Milwaukee Bucks komanda. 7 rezultatyvūs perdavimai. Aišku, sunku to tikėtis iš Houston Rockets komandos, kurioje yra Russellas Westbrookas ir Jamesas Gardinas, ko gero tai ir pateisina. Ir taip. Blemba, iš tikro tai galėjau gal pabėgti, dabar tau jau parodžiau, kad esu negeras žaidėjas. Pradžioj galėjai pabėgti. Pajautėjau dabar mano... Pradžioj, nes aš buvau išsigandęs, labai pradžioj susikaustęs, žaidžiau. Dabar pajautėjai kraujuojantį draugį. Šiek tiek taip yra kraujo vandenyje. Jisai puikiai supranta, kad jo akistata su Janiu Antetokounmpu dar tikrai nesibaigė ir dar mes negavome atsakymų, kuris iš jų yra geresnis. Middletonas išmeta kamuolį iš užgalinės linijos. Erikas Bledsoe. Wesley Matthews'as, Janis Antetokounmpo, puikus Janio Antetokounmpo dėjimas. Janis Antetokounmpo. Viską. Russellas Westbrookas, Jamesas Gardinas, Robertas Covingtonas, Tysonas Chandleris ir Erikas Gordonas. Toks penketas Houston Rockets komandoje.
Hardinas gražiai suranda Vesbruką, bet ten toksai nemenkas rankų miškas ir nepavyksta rezultatyviai užbaigti atakos Houstonui. Tai puikiai daro Krisas Middletonas ir 26-19. Labai svarbi akimirka prasidėjus trečiajam ketvirčiui. Tokį pakankamai galingą smūgį sugeria Karolis Tiškevičius. Pažiūrėsime, kaip atsigaus jisai po tokio... Nu, taigi čia absurdas yra. Raselas Vesbrukas. Atšaldo Milwaukee Bucks arenos aistrolius. Nu tu to eis. Čia galima tu pipini? Pipina paskui, jo. Neįtikėtinas žaidimo epizodas. Nebuvo... Tai aš į vieną vietą susidėjau, kad tau... Kas antrą pipina? Jo, susitarėm, kad keikėmės iš karto išpilgėm. O nebuvo pakartojimo ar išjungiam? Vėliau įkryto į krepšį. Su baudomis problema Janiui nepavyko maksimaliai išnaudoti tos situacijos. Jamesas Hardinas labai laisvai, lengvai įveikė visą aikštelę be didesnio sutrukdymo. Gražiai kala kamuolį iš viršaus ir 28-24 vėl grįžta intriga, tik tai 4 taškeliai. Pavyksta įkrauti kamuolį iš viršaus, buvo gražus tandemas, Džordžas Hilas su Janio Antetokumpo. O, ačiū teisėjui. Tikrai o, nėra. Ką, kodėl nedarė paso? Senis, spaudžiau, išlupau paso mygtuką. Karolis pasiduoda jau emocijoms, o Janio Antetokumpo tik tai dar labiau varo į neviltį. Robertas Covingtonas sako, už ką? Striksi ten, šokinėja, mosikuoja rankom ir negali patikėti, už ką jam buvo duota ta pražanga. Epizodo pakartojimas, galim pamatyti dabar jį. Na, nebuvo ten tos pražangos. Ko gero autoritetas, vis dėlto Janio Antetokounmpo autoritetas daro savo, nes tame pakartojime, kurį mes matėme, jeigu ten buvo fiksuojama pražanga, tai lai atleidžia teisėjai, bet ten tikrai nieko nebuvo, todėl galima suprasti Covingtono ir tą striksėjimą tokį jau desperatišką, nes jam apskritai šiandieną teisėjai skiria tokias pakankamai keistokas pražangas ir jeigu neklystu, jos visada baigėsi su taškais. Minutės per traukėlę, kurios nebejotinai reikia. Tai aš prieš Milwaukee niekad nelaimėjau. Šiaip paskui, Tu turi tokį neįgalų pusbrolį, jisai pas to pasiema Milwaukee, iš visą laiką gauna. Jis nevaldo rankų pusbrolį, iš visą laiką gauna. Anoj laidoj prieš, kai kameros jau buvo išjungtas, tai sudaužiau Dainį, čempioną. Taip, bet aš tik noriu priminti. O esu ir Justus sudaužęs gedingai, vienus vartus visiškai, bet ne, neturiu. Taip, kaip ir minėjau, vaikinai šneka apie būtas ar nebūtas pergalės, kurios neliko įamžintos, taigi labai sunku čia su jais sutikti, bet neabejotinai, kad jau labai greitai mes sužinosime, kuris iš jų iškovos pirmąją pergalę šiame turnyre. 31-26 tokių rezultatų pirmauja Milwaukee Bucks. Janis Antetokounmpo, žvėriškas, monstriškas tiesiog Janio Antetokounmpo žaidimas, na, kaip kokiais meledėžiai jisai įveikia visą varžovų gynybą, kala kamuolį iš viršaus ir pelno labai svarbius taškus atstatyti. Atidamas 7 taškų persvarą. O, gerai, čia sudaužiai mane. Gerbiu šitą, gerbiu. Šiaip zahodin. Taip, va. Ai! Nu! Dar į priekį. No! Na, ir čia pražanga Benui McLemorui. Pripažįsta šį taisyklių pažeidimą krepšininkas ir dabar Milwaukee's, na tikrai, irgi svarbus momentas, matom, liepsnoja tiesiog pėdos Janio. Jo, reikia visus įtraukti, žinai, pabiškai. Tai klausyk, jau aš galiu šildyti mašiną pabiškai. Nu, pirmoji pusė Janis daugiau toks facilitator buvo, dabar biškai ant savęs pasijame kaldrutę. Vėl 7 taškai skiria komandas, Raselas Westbrookas. Jo gražus perdėjimas Tuckeriui ir PJ Tuckeris. Vėl švelnina atsilikimą. Na, neleidžia atitrūkti Houston Rockets komandą Milwaukee, bet Milwaukee's nuolatos spaudžia puolime savo oponentus. Labai gražiai dalyjasi kamuoliu. Dabar Korveris prie tritaškio linijos. 3 taškai, Kailas Korveris. Senas patyręs veteranas. Dabar pelno labai svarbu tritaškį ir didina persvarą iki... Tikrai o, jau... Kamuolį. Bėgam, Janis, vienas. Dėjimas. 40-30. Reumoja ir Janis arenoje įspūdingas. Blemba, jeigu dabar praloši šitas rungtynės, tai bus absurdus. Jeigu neklystu, tai... Nu va, dabar dar eik, viskas. Kailai, ne, tai tu bėga ant tritaškio. Ant tritaškio, Kailai. Ai,
Nemačiau, kad sekundę paskutinę. Per 3 minutės 10 taškų. Tokios geros nuotaikėlės valgosi. Aš žiauri myšiaip normas. O, davai, lošiam. Po pirmų dviejų kelinių Milwaukee Bucks komanda pirmavo 2 taškais 21-19, po 3 40-30. Taigi, trečiame ketvirtyje Jovaras Kanas su Milwaukee komanda pelnė net 19 taškų ir ten siautėjo Janis Antetokumpo. Taip pat svarbius metimus pataikė ir kiti žaidėjai. Dabar jau Houston Rockets komanda privalo stengtis, privalo kaip įmanoma greičiau panaikinti tą didžiulį... Ko tu ten žvengi? O ko tu ten alpsti? Neteškit man grėtinės. Ir tai daro visiškai įspūdingai Janis Antetokumpo. Dar kartelį. Vos tik tai prasideda kelnys, jisai siunčia signalą, kas čia yra šeimininkas, kas čia yra karalius, kam čia viskas priklauso. 42-30. Nu, pataikyk, būk žmogus, nu kažką, vis tiek gauni ir pinigus, ir profesionalas, ir licenciją turi. Tai tu bėk ant dėjimų. Ir praranda kamuolį. Tysonas Chandleris, šalalalala, sakau jums Tysonas Chandleris. Gerai, praloš skanui, tai tikrai didesnis nuopolis mano gyvenime, negu išėjimas į Lietuvos rytą. Wesley Matthews'as. Geras sumanimas, bet spėjo kištelti ranką ir Covingtonas. Alio. Paskutinėme ketvirtyje. Labą dieną. Milwaukee Bucks komanda. Atakuoja Janis Antetokumpo netaiklus jo metimas iš vidutinės distancijos. Galiu. Negerai. Ai, pala, tai aš spaudžiu. Aš netrukdyk. Žiai kala kamelį iš viršaus ir dar paliečia delnų lentą. Jamesas Hardenas. Gaila, kad neteko mums pasigrožėti tuo dėjimu, kurių jau irgi nemažai Hardenas pridėliojo, bet jeigu taip jau lyginti mikrodvikovas jo ir Janio, tai žinoma, kad Janis Antetokumpo šiandieną gerokai yra pranašesnis ir dar labai sudėtingas Janio metimas. Iš viso jisai jau yra pelnęs 20 taškų, 9 metimai iš 12 pasiekė tikslą. Ir čia Covingtono metimas taip pat taiklus, 44-36, 8 taškeliai. Tai dar ta distancija, kai Karolis tikrai gali pateikti, na, sakykime taip, tai jau būtų tikrai didelė staigmena, jeigu jisai sugebėtų atsitiesti, bet Karolis tai gali padaryti. Krisas Middletonas prašo užtvaros, Brukas Lopesas atskuba į pagalbą, Middletonas puikus perdavimas Lopesui, Lopesas priverčia pažeisti taisyklės Tysoną Chandlerį, Chandleris trečią kartą pažeidžia taisyklės, Lopesas nuo baudų metimo linijos kol kas neklysta. Labai svarbus kiekvienas toks taškelis. Tu čia dar tikiesi laimėt kažką? Nesvarbu. Nesvarbu, žinokit, ta prasme. Ne, šiaip kalbai yra... Žiūrėkit, aš jums perskambinsiu gerai, nes niekaip dabar negaliu kalbėti. Tai rodo, kam priklauso visi žaislai ir labai efektingai jisai kala kamuolį per Robertą Covingtoną. Covingtonas tikrai yra neprastas gynybos specialistas, bet jokių šansų jam nepalieka Janis. Šiaip tai nemoku su Houstonu žaisti, niekada neėmo tos komandos. Atiduo! Tai vykio švilp ginčio. Dvirinkš. Viskas, kas man liko, tai sužaisti dėl garbės, dėl garbės. Nu ką tu čia? Ne aš. Nežinau, kompas automatiškai. Malonu. Dar visko šiaip, gali būti, žalgiris atlošiu. Jeigu pralošiu kokiam dainiu, tai šlikštų, tai dantis noris duoti, bet vat, kažkaip skan... Bet dar gali atlošti. Egzistuoja toks pasaulis. Negi visi baudas dar primetinėsi toliau. Visa šalis yra uždaryta savo namuose. Jamesas Hardenas. Tai gal pasiginam kažkiek čia, pastabdom jos, pabandom? 5 taškeliai, na ir ką dabar darys? Kai bauduot? Kuris bauduoja? Bet jie tau bauduos automatiškai. Ne, ne bauduoja, sen. Bauduoja, tai jie manęs nesugauna, aš kaip pasus dalinuosi. Aha. Va. Būsiu dabar išmetinėjęs tritaškį. Tu pražanga žaidėjai, bet jie ir taip automatiškai daro, taigi dabar prie baudų metimo linijos Wesley Matthews'as pataiko jisai pirmąjį baudos metimą, pataiko ir antrąjį ir panaikina bet kokią intrigą 50-43, bet Karolis dar prašo minutės per trūkį. Žinau, aukštesnio normalesnio lygio normaliau žaidžiu.
Šiaip tai labai liūdna blemba. Geras vaibas, gerai Hebra pliekė, smagu susitikti, pažaisti, bet po 16 sekundžių Karolį jau ko gero išlydėsime namo, padėkosime jam už dar vieną trumpą pasirodymą atsarginių NBA 2K turnyre, na ir paplosime Janiui Antetokounmpo ir Jovarui Skanui. O, tai būtų Janio gerų highlightų būtume pažiūrėję. O, pas mane jau 7, 5, C komanda. Kitas Lopezas. Ai, kso. Neprašykit, tu tai... Bliam, žiūrėk, 4 taškai liko. O dabar padarom tokį bairį. Žiūrėk, nu vis tiek yra šau. O galiu pamyšt, galiu nubėgt pamyšt, nes aš mirsiu. Vat man skiliukai ir kaupės. Čia užtinė yra... Nu, eik pamyšt. Kai ką, paspaus pauzelę. Gerai. Geras, nors praeitam turnyre jis buvo pasirinkęs Milwaukee Bucks komandą. Kas jiem trukdė taip žaisti, kaip dabar žaidžia Jovaras Kanas. Nieks tikrai netrukdė. Tai, ko gero, vis dėlto galima sakyti, kad Karolio Tiškevičiaus būna neteisingai pasirenkama taktika. Kai jam reikėjo būti atsipūtusiam, jisai buvo labai susikaustęs. Kai jam reikėjo būti susikoncentravusiam, jis atvažiavo toks visiškai atsipūtęs ir gali būti, kad tai ir taps pagrindinė priežastimi to pralaimėjimo. Nors iš tikrųjų, Jamesas Gardenas irgi žaidė neblogai. Tiesiog gynyba. Gynyboje galbūt reikėjo statyti kažkokias kitas sistemas, matant, kad Covingtonui nepavyksta susitvarkyti su Janiu, galbūt reikėjo statyti, kad ir tą patį Isaiah Hartensteiną. Galbūt jisai būtų ten apkapojęs tas rankas, prisirinkęs tų pražangų, bet nebūtų leidęs taip įsisubuoti Milwaukee Bucks komandai. Na ir ką, Houstonas grįžta į aikštelę, baigėsi minutės per traukėlę. Kitas mačas iš karto norime pranešti, vyks ketvirtadienį, taip, ketvirtadienį ir ten išvysime Justiną Jankevičių, kas bus jo varžovu, dar kol kas neaišku, nes gali būt, kad viena tokia didžiulė Lietuvos krepšinio žvaigždė negalės žaisti ir jeigu jau tai bus, tai tuomet teks imti kažką tai iš atsargos, tai irgi nieko gero nežada. Tualeto pertrauka, tik tai pamiršo, kad į tualetą nubėgo su prijungtu mikrofonu, todėl pasisaugokit galimų garsų. Alright. Nieko, labai, labai myš norėjau. Ne? Grįžta Jovaras, viskas gerai. Na kągi, tai maksimaliai ta buvo laikoma į tampėlę, 12 sekundžių, aišku, pražanga, pažeidžia taisyklės Tabo Sefolosha. Būtų gerai, kad nepataikytų, aišku, bet vargu, ar Džordžas Hilas gali nepataikyti abiejų baudų. Ai, dar įmatai, mautėlį matai? Ne, nu, bet tai įmetė, minus 3, netyčia perėmė kamuolį. Važiuojam. Jo. Labai greitai mūsų eteryje bus ir dar viena naujiena. Mes žaisime futbolą. FIFOS 20-ųjų metų žaidimą ir bandysime testuoti Sodangau Gaming kanale. Pasižiūrėsime, kaip tai važiuoja ir pradėsim pliekti. Bet senimo, tai kaip Hartensteinas, žiūri į tą kamulį, bet ja. Kaip realybėj viskas. No. Labai gerai atkurta žaidimas. Sakau, realistiškai. 53-46, 54-46 ir kągi. Dar ir apdovanojimų pelno Jovaras šiame žaidime. Viskas. 54-46 Jovaras Kanas įveikė Karolį Tiškevičių. Milwaukee Bucks komanda švenčia pergalę prieš Houston Rockets. Ir Milwaukee su Jovaru keliauja į pusfinalį. Žinai, kas yra apmaudžiausia? Apmaudžiausia yra, kad man atvažiuoti į Vilnių yra 16 litrų dujų. Išvažiuoti yra 16 litrų dujų. Reiškia 32 litrai dujų. Ačiū visiems už dėmesį, aš jau baigiau viskas. Pasirodymą. Įvyks antrojo ketvirtfinalio transliacija. Ten Justinas Jankevičius prieš ką žais dar neaišku. Wesley Matthews'as jo interviu, aišku. Pagyrimą Jovarui. Jovaras puikiai valdė komandą, dirigavo tikrai įspūdingai. Janis vedė į priekį, valdomas Jovaro uždavė gerą toną. Mes iškovojom gražią pergalę. Dėkojam Wesley, dėkojam jums už tai, kad stebėjote šią transliaciją. Ir, kaip minėjau, atsisveikinam iki ketvirtadienio antrojo ketvirtfinalio.